Labą dieną visiems. Sugalvojom dalyvauti, net nežinau. Čia mano turbūt buvo iniciatyva. Mačiau Sauliaus tūkstantį istoriją. Jau buvau bandžius porą praktikų. Sakau vyrui, nu davai, visi savo, nu, man per anksti jis iš tikrųjų išėjo į darbą. Jis jau negalėdavo žiūrėti, nes jis pasižiūrėdavo kitą dieną. Šiaip pirmom dienom tai jaučiau daugiau turbūt skausmo negu naudos. Viskas skaudėja, įtampa, ašaros, labai nuotaika išlindo. Bet paskui tikrai atrodo genialumas slypi paprastume. Tokie paprasti dalykai tikrai žmogų priverčia kitaip pasižiūrėti save, kitus. Ir iš tikrųjų šamuoliai, kad darot tą, ką darot, daugiau tokių žmonių Lietuvoje. Kas naudingiausia buvo iš tikrųjų? Dėl ko vertėjo dalyvauti? Ką apie save suvokė? Suvokiau, kad galiu daugiau, negu galvojau. Taip pat norisi, kad daug žmonių atkreiptų dėmesį, kad tikrai, jeigu tu nori, tai tu gali. Kad nesėdėti namuose užsidarius ir nesakyti, ne, čia ne man, aš čia nieko man nepavyks, aš galiu dirbti tik už 500 ar už 400 ir zysti, kaip Lietuvoje blogai gyventi ir panašiai, bet iš tikrųjų tai galime mes visi ir kiekvienas kartu ir atskirai, taip kad įsigalinkim patį save su tokiu žmonių pagalba. Dėkoju. Nu, kaip pačiam, keli pratimai, pabandymai? Aš žinojau apie tos visus kvepavimus, bet, kaip sako, kita patirtis ir sužinoti dar kažką naujo, tai yra gerai. Ir reikia sekti ir dalyvauti. Mano čia užsirašė, nes aš kada išeinu į darbą, jau jūs tik pradedat, aš jau išeinu. Bet aš net ir darbę už vairo sėdėjau ir dariau pratimus. Gal net ir per uoliai, nes kaip būdavo, sako, nemokomas alkoholis, tai reikėjo beveik sustoti, kad iš mašinos išlipt uolą įkvėpti, nes per stipriai. Tai, bet čia su praktika, man atrodo, čia reikia dar pasikonsultuoti, bet ačiū, kad jūs esate. Dėkuoju. Ačiū.